Radio ritmas. Sveiki, čia Radio ritmas, aš Tomas Loiba, su manim Algis Ramanauskas. Labas, Tomai. Labas. Sveiki, gerbiami klausytojai. Kaip jausmas grįžti į Žinių radio studiją? Svečio capacity, tai geras jausmas, aš tarsi vakar čia buvau, viskas tas pat ir tik fonas, pasakyti, ačiū Dievui. O nepasilgai? Taip, man čia buvo gera darbovietė, man čia patiko. Ar formatas dabar mažai kuo ir turbūt pasikeitęs, principe? Tik tai galbūt paprašiau, nes nereikia į tokius rėmus savęs įsistatyti, ar ne? Jo, nu, nori, nenori, su visa pagarba tradiciniam medijom, tokiam kaip Žinių radijas, be kita ko. Tai formatas, kuris yra internete, toks formatas, aš nemėgstu žodžio podcastas, aš manau, kad tai tokia pati laida, žinai. Bet, nu, gerai, formaliai kalbant, tai yra podcastas, tai tu ten visiškai nevaržomas esi. Nei ten reklaminė pauzė, nei ten tau ateis, kas nors pasakys, kad šitaip nereikėtų kalbėti, bet nereiškia, ten pas mane keikimas yra, tu turbūt pastebėjai, kad pas mane šito vengiama, aš nenoriu to visai, man nereikia šito. Kažkaip turbūt natūraliai gaunas. Jo, jeigu svečias pasako B žodį ar panašiai, ir man kartais sprūsta F žodis, tai aš jį kaip ir palieku, bet jeigu ten jau per daug, tai aš jį nuimu, net kaip ponedėdų, tiesiog nutildau montažį. Kaip sekasi šiaip vasarą? Smagi vasara, gera, maloni, atostogų. Sakyčiau, truputį baisu, žinai, kas truputį per baisu yra, truputį baisokai yra tas, kad, nu, aš nežinau, už ką mane taip myli ten tas, kur sėdi viršuje. Ta prasme, aš tiek taip gerai man nėra buvę. Ateis yra vis dėlto? Aš manau, kad jis yra, bet jis nebūtinai viršuje, aš manau, kad jis yra visur. Aha, okay. Tai, čia neoatomizmas, man atrodo. Tai aš per daug, aš nieko taip gerai negyvenau, ta prasme, aš tiesiog neskaičiuoju nieko, aš pakankamai turiu laiko įvykdyti savo pareigą savo remėjams ir dar daugiau. Ir, nu, kaip pavyzdys, mes nusitrenkiam su žmona dabar į Italiją, kiek čia, keliolikai dienų, ko niekada buvom dar anksčiau, nebūčiau netgi galėjau savo leisti dėl grafikų ir dėl, žinai, žmonės mano, kad tokie kaip aš, vieši žmonės, televizijos žmonės, televizijos veidai, kad jie žiauriai daug uždirba, nes seniai taip nėra, žinai. Mm-hmm. Tai čia nesiplėsiu gal daug. Na, bet čia, aišku, čia honorarų reikalas. Ten, yeah. Galbūt, na, tai yra turbūt tokių, kurie yra headlineriai, kurie... Bet produceriai turbūt vis tiek daugiau uždirba. Kas televizijoje daugiausiai uždirba? Televizijos yra tas spiralinimas į žemyn. Medijų yra per daug Lietuvoje. Spiralinimas į žemyn, kur vienoj fazėje spiralės yra žiūrovų reakcija, kiek žiūrovai žiūri. Ir kitoj, priešingai 180 laipsnių, priešingai pusėje spiralės, yra kiek tada pagal tai, kaip žiūrovai žiūri, duoda reklamos davėjai pinigų. Taip. Ir tas vis mažėja. Ir tas spiralinimas, jis eina žemyn, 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 jis yra ties ta vieta, kur įsiurbimas, kur vonioj mes matom tą tokį siūlą. Taip, tai lietuviškos komercinės televizijos yra kažkur toj vietoj. Aš nesakau, kad jos išnyks, jos turbūt neišnyks ir jos greičiausiai... Jau būtų išnykę turbūt. Jo, jeigu, kai kurios atkris turbūt, bet ten yra šudeliavimas, aš nerandu kito žodžio. Ten yra ubagina, šudeliavimas ir... Ten, ir jeigu ten kažkada, žinai, prieš 20 metų, dar prieš 10 metų, produceriai tikrai kažkiek uždirbdavo, tai dabar ten, man atrodo, yra, nu, tikrai ne tie pinigai, žodžiu, kitaip sakau. Šudeliauja toliau. Šudeliauja toliau, taip. Bet vis dėlto televizijoje rodytis turbūt žmonėms, kurie, tarkim, dirba iš renginių vedimo arba iš tos pačios muzikos, apsimoka vien dėl to, kad jie gautų daugiau koncertų. Be abejo. Čia vien dėl to, kad tas pasiekimumas televizijos vis dar yra labai didelis. Kaip ten žiūrint, ką jisai dengia. Nu, pažiūrėk, tu paim bet kokį jauną žmogų, tarkim, kuriam 25 iki 30 metų. Nu, jeigu jis psichiškai sveikas ir jis kilęs iš normalios šeimos, jis gyvena mieste, net jeigu tas miestas yra Kupiškė, aš turiu minį, mentalitetas yra ne kolchozinis, tai jis nežiūri televizorius, nes jis ten nieko neras. Nu, bent jis jį naudoja kaip tiesiog priemonę pasižiūrėti filmą, Netflixą įsijungti ar... Aišku, mes turim tą sinergiją, televizorius ir internetas jau nelabai matai, kur skirtumas yra. Šiaip kaip didesnį ekraną pasidaryti. Jo, bet mes su tavim kalbam apie televiziją, tokią tą tradicinę, kur va dabar žinios bus. Taip. Per ten TV3 ir įsijungsim, prie savo, to bus filmas. Su reklamom. Čia tai, tas filmas su reklamom, tai čia neįtikėtų. Čia nėra tai, kad aš esu apgaudinė ar kažką, mes tiesiog galim pasižiūrėti į Lietuvą kaip ypatingai YouTube'inę valstybę. Ir man nereikia, čia ne aš sukūriau šitą, tu pasižiūrėk, palygink per kapitą, suvesk, ekstrapoliuok Lenkijos situaciją, tos pačios Latvijos Estijos ir pažiūrėk, kiek pas mus, pavyzdžiui, atlikėjai muzikiniai YouTube'e surenka peržiūrų.
Tai yra 3-4 kartus daugiau negu žmonių Lietuvoje. Ir čia nėra, kad jie klikina patys. Ne, nėra klikina patys, bet yra nuperka kai kurie, kad kažkas paklikintų. Tai kai kurie taip, bet tu nenupirksi tiek daug, nu, taip, kiek mes aišku, turim. Taip, taip. Pažiūrėk, kokia nors lietuviškas atlikėjas, kuris yra ten, tarkim, jaučiu, nu, laikyčiau, kad geras yra, ar ten Giovanni, ar ten Justė, ar ten Saulės Krošas. Ne, tai jie tai sąžiningai ten, viskas sakė. Milijonų, milijonų, taip, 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 9-10 milijonų drąsiai. Taip, pažiūrėk dabar su karu, nuo invazijos pradžios, jau, nuo 22 vasario, taip. 24. Kaip pasikeitė podcastų, o to pačiu YouTube'o vartojimas? Aš turiu minėti, kaip jis žiauriai skyrocketino, ta prasme, žmonės tokie gyzeriai kaip aš 50-50 plus metų, kurie nemėgo to YouTube'o, ten nežinojo, jie toliau žiūrėjo panoramą ir Lanka. Jie staiga pradėjo žiūrėti YouTube'o, nes tu ten randi Feiginą su Restočium, Ždanovą ir visus kitus gerus vyrus. Nes tau reikia informacijos. Ir šiaip randi daug visokių tokių įdomesnių. Ir tokie gyzeriai savo ten 25 metų sūnų, ar tai 20-ies, privertė pagaliau savo mašiną, ten su Subaru Foresterėje sujungti pagaliau, kad Bluetooth'as veiktų, jis jau mašinoje klauso. YouTube arba Spotify, suprant. Tai televizijos, ne, jūs niekur nedings, jūs toliau šudaliaus Lietuvos atveju. Bet aš čia labai gerai koreliuoja su, tarkim, 90-inių pati pradžia, 90-ieji, 91-ieji, kai buvo tik dvi radijos stotis Lietuvoje, feminės. Tai, radio centras ir vienas pirmes, neaišku. Ir aš ten dirbuom vienam po to radio. Ir tada didžėjaus profesija buvo tikrai prestižinė. Radio didžėjaus profesija, ar jinai yra prestižinė? Ne. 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 Jie kažkokie yra klaunai. Ir aš visada po vatnikų gyvuliniais vagonais iš Lietuvos reiktų ištremti radio didžėjus. Et ir mane tada reikėtų ištremti. Aš rytai skaitau žinias per žinių radiją. Tai nėra didžėjimas. Čia žurnalistika. Radio didžėjus, mes žinom, kad yra All Hit Radio. Na ką gerai, labas rytas, sveiki gyvės, susipažįsim. Tai šiandien jie nėra tokie autoritetai kaip buvo. Tai aš tą tokį užvedimą vedu prie to, kad ir televizijos, kaip kažkada radio didžėjai ir FM-nės radio stotis All Hit Radio, buvo didelis dalykas. Ir buvo iš tikrųjų gal ir nepagai. Šiandien, ką reklamuoja komercinės radio ir televizijos? Kas yra reklamos blokė? Kiek kainuoja, aš labai atsiprašau, sušiktas kiaulienos kilogramas iki? Tais yra tais atvejais, kai aš kur nors pamatau komercinę televiziją transliuojant ant sienos kur nors. Kas ką nors namie. Tai kai būna reklaminis blokas, tai būna reklamuojama ne Peugeot ar jo labiau Mercedes. Ai, taip, ja. Reklamuojama Maximo, kiek yra prakeikta kiaulienos nugarinė Maximo ar Rimi. Tai rodo, kokie maži pinigai, kokios mažos pajamos, bet jiems jų užtenka. Nes tie, kurie ten dirba, produsuoja, tie, kurie ten yra vadovaujantis, jie gauna ten savo 2,5 ar ten 3 tūkstančius per mėnesį, jiems yra ok. Tai yra šudeliavimas, tai aš ir vadinu šudeliavimas. Bet tai gal kažkada prasilauš kažkas dar į kitą pusę? Gal nutiks su televizija? Ne, galbūt su televizija kažkas nutiks, kad vat tas ta būtent simbiozė, tas susiliejimas su internetu, galbūt persilauš į kitą pusę ir kažkas tokio nutiks, ko mes negalim įsivaizduoti dabar. Tai mes jau paminėjom su tam tą, kad jos niekur nedings ir jos nedings šudeliaus toliau. Bet galbūt nustos šudeliauti, tą aš turiu minti. Aš matau vieną variantą. Lietuviškai kalbančios auditorijos yra per ir už balos, ir čia konsolidavos yra 3,5 milijono kažkur žmonių. Max, tai. Jo. Tai yra mažai. Ir, o kiek mes turim kanalų? Jų yra per daug. Jo, dėl to šudeliaujame. Dėl to aš matau vieną vienintelį išeitį, juos kažkas gal nupirks ir sudės į vieną. Kita vertus, yra kita reikalo pusė. Pavyzdžiui, transliuoti dabar yra žymiai mažiau kaštų kainuojantis dalykas. Tu sumeti į kompiuterį ten savo tą timeline'ą ir jis tau ten sukasi. Aš kartais pagalvoju, pažiūrėk, kiek yra šitų kabelinių, kurios ten savo kažką daro. Tai kažkas yra kažkokia kabelinė, kur... Tai jeigu tu nori, tai ten unlimited tu visų kanalų. Ja, ja. Tai kiek tau kainuoja produktas nusipirkti, tarkim, filmą gerą. Tu dabar nusipirk šitą Oppenheimerį. Tai tau jo nieks neparduos, kol neišrodė kino teatras. Bet jis, kai jau jį parduos, jis bus brangus. Bet tu gali nusipirkti ten kokią nors janutinės laidą, arba net nenusipirkti. Jis duos tau dikai ir savo kabeliniai sušiktoj toje rodai. Ir žiūri ten 20-30 tūkstančių idiotų. Ir tai yra auditorija. Tai, bet tai yra šudeliavimas. Bet janutinė savo kapeikai, aš to pasidaro kažkokią. Pakalbame apie muziką. Pasikviečiu apie muziką. Pakalbėkime apie muziką. Man vienas mūsų bendras pažįstamas pasako tokią istoriją. Ir tu man pasakysi, ar čia tiesa ar ne. Vieną kartą Algis Ramanauskas važiavo savo Citroenu. Ir kažkoks žmogus tranzavo. Nežinau, ar čia buvo moteris, ar čia buvo vyras. Algis Ramanauskas sustojo.
pradėjo kalbėti su to žmogum, kalbėjo, ir kažką tas žmogus tranzuotojas pasakė tokio apie Algio Ramanausko mėgiamą kažkokią atlikėją ar grupę, kad Algis Ramanauskas jį išlaipino, išmetė iš mašinos. Čia netiesa? Aš tokio dalyko neatsimenu. Neatsimeni? Ne. Dėl to, kad tokios kalbos apie tave sklinda. Daug sklinda kalbų apie mane, bet tokio dalyko, nu, nebuvo. Kaip nebuvo? Gal, blemba, aš neatsimenu, žinau. Bet galėtų tai būti iš principo, pavyzdžiui. Ar tu esi toks įsimylėjęs kai kurios atlikėjus, kad galėtum netgi išprašyti iš savo automobilio žmonės? Aš abejoju, ar tai galėjo būti dėl to, kad kas nors buvo pasakyta negero apie mano atlikėją, aš tikrai nebūčiau užsodinęs. Bet jeigu aš iš tikrųjų ką nors išsodinau, ko aš pabrėžiu, aš niekam neatsimenu, kad tai būtų. Tai būtų greičiausia dėl to, kad žmogus pasakė ką nors, kad jis mėgsta, pavyzdžiui, rusišką muziką. Tas galėjo būti. Aha. Nes aš galiu nušaut už tai. Bet vėlgi rusišką muziką, aš turiu menį šiuolaikinę pop muziką, nes yra rusiška muzika ir yra rusiška muzika. O kuri rusiška muzika yra toleruotina, sakykime? Pavyzdžiui, atlikėjas koksai? Cojus? Aš tave išlaipinsiu žmonės. Aš taip, o kodėl Cojus blogai? O kodėl tu kalbėjai apie 20 amžiaus pabaigos kažkokį nevykusį Depeche Mode ir naujų romantikų vagį? Itin netalentinga, bet žinoma tik dėl to, kad jis buvo toks vienintelis visoje Sovietijoje. Tarsi, Tomai, ar tau iš vis netrodo keista, kad tu žinai kažkokį fucking Cojų? Aš žinau dėl to, kad jisai buvo big deal Lietuvoj. Jisai buvo big deal kai kurių Lietuvos idiotų makaulėse, okei. Okay. Bet tai nereiškia, jis buvo big deal Lietuvoje. Big deal Lietuvoje for that matter buvo, pavyzdžiui, hiperbolė. Tai taip, tai hiperbolė, bet jie nerusiškai dainavo. Nu taip. Tai žiūrėk, aš norėčiau truputį, kodėl Cojus? Kodėl, pavyzdžiui, ne Mūsorgskis? Aš nežinau, kas jis toks. Jisai gruoja, jis buvo rusiško hauso pradininkas. Jokam. Nu gerai, Stravinskis, per mano vestuvės vietoj mes sušokom su mano rase vestuvės 14, man atrodo. Vietoj to prakeikto Mendelsono grojo, žinai, Mendelsono mašas, tai vietoj jo grojo Stravinskio Ugnies paukštės finalas. Taip, nu, tai čia rusiška muzika. Taip, ir man labai patinka. Taip, bet tai vat ir yra riba, tai reiškia, visa pop muzika rusiška yra negerai. Ta, kuri mus pasiekė, yra siaubinga. Ta, geriausia atveju yra tiesiog nebloga kopija. Bet palyginant, pavyzdžiui, vėl to patį pajutubinus šitą klausimą. Aha. Ir kai tu rasi ką nors rusiškų atlikėjų, kartais aš pamatau ką nors, kas nors groja, pavyzdžiui, Fusioną. Tai ten tik tai štampai, tik tai yra padaroma tai, kas seniai padaryta, be jokio savęs. Tai čia geriausia atveju. Rusai, tie geresni rusai, prodiuseriai, bandantis daryti taip, kaip vakaruose, jiems vis tiek nesigauna. Ir paimt mūsų prodiuserius. Ta pati Somova ir ko. Pažiūrėk, kaip Saulės kliošas skamba. Tai yra visiškai vakarai. Nu taip, ir dar jausmas ritmo. Nes mes labai esam vakarai. Taip, ir jausmas ritmo labai toks sąžiningas. Toks. Nu, ta prasme, aš kalbu apie skambės. Aš apie skambės irgi kalbu. Yra akordų progresija. Taip. Bet jeigu tu paimsi patį geriausią rusų, ten, nu, patį mažiausiai vatinį, patį mažiausiai nuspopsėjusi rusų kokį nors prodiuserį, žinai, Guilty Pleasures man kartais išmeta YouTube, nes aš vieną kartą buvau paspaudęs, tai man tos idiotos metai ir metai, ten visokie garsistai, ten, žinok, yra atskiras pasaulis. Tai net tas, kur sakytum, kad geras ir su juo sutartum dėl roko legendų požiūrių į juos ir sutartum, kad ten ta grupė buvo gera ir jis netgi žinotų, kokios buvo, kad buvo tokia grupė Yes. Yes. Ir tas pats rusas savo staiga įdeda kokį nors pamuzikavimą ir tu matai, kad akordų progresija kaip pila išmaišo, kažkurio vietoj išlenda tas siaubingas septynių akordas arba tas pusiausių mažintas si refalia, kuris yra tas pats beveik kas tas. Taip, bet visi atpažintų tos rusiškus akordus. Ir jis išduoda, kad čia yra kalėjiminis požiūris į tai. Bet labai svarbu pasakyti, kad akordas septyni, jis yra neišvengiamas džiazo muzikoje, modernioje muzikoje. Nu, didžioji tarsi dvi mažos tarsis. Sol si refa yra vienintelė natural occurrence, reiškia, gamoje. Tai jis yra neišvengiamas, bet jis naudojamas vakarų civilizacijų kaip akordas, kuris sukelia į tampėlę ir turi ir rezolvą. Jis nenaudojamas kaip pats vienas. O pas juos jis eina kaip pats vienas ir tas mūsų popsistų irgi persimetė kai kurie šitie dzendobristai. Bet mano mintis yra ta, kad net geras rusas, geras muzikinis rusas vis tiek yra kita civilizacija, tai vis tiek šudinesnė civilizacija. Ir aš šitoje aš turiu pasakyti, kad aš nebijau, kad jų yra gerų džiazo atlikėjų ir tokių, kurių, ne tas, ką aš čia dabar sakau, bet jų labai mažai. Bet tai vis dėlto, aš noriu grįžti prie Cojus. Okei. Okay.
Jis, negi jisai toks tikrai blogas, nežinau, aš klausau ir man kažkaip kartais atrodo, kad nu nėra taip blogai, kaip tu va dabar čia nupasakai. Turint minty, kad jis ten buvo, tai jis pereimo laikotarpiu, ten yra ne teorijų, kad jį nužudė, kad jisai priešinasi ten sistemą ir panašiai, norim permainų ir visas šitas reikalas, čia yra kažkoks mitas, čia nesąmonė. Tai tu musės nuo kotletų atskirkim, kaip patys rusai mėgsta sakyti, kad jis buvo sąžingas bičias ir geras žmogus ir turbūt nuostabus žmogus, tai aš nebejoju, aš kalbu apie jį tik muzikinio vertinimo kriterijais. Tai bet tada jis daro tą tokį susiliejimą tarp rusiško to septakordo ir to, kas vyko 90-ai. Ne, septakordas, aš kalbu apie septynis, dominant septakordas. Nu taip, taip nu, A7 ar ten, va, kaip sakė, G7. Jis tiesiog septyni, taip. Nes, taip. Nu, tas, mažoras dominorai. Taip, taip. Tai vat, jis ten girdisi, bet ir girdisi tas toks depešmaudų nu, tai čia, dalykas. Tai čia yra. Čia yra atradimas vis dėlto reikia. Čia pakažin. Ne atradimas, čia yra... Kaip čia to pasakius, čia paimti Maseratį... Ir uždėt golfo variklį. Ne golfo variklį, žiguliuko, arba valdas. Ja. Ir sakyt, kad čia yra kažkas naujo. Nu, tai aš nu, nesakyčiau, kad čia kažkas naujo. Čia yra pasityčiumas iš Maseratį. Tai, nu, jeigu tu dar nori kalbėti apie tą siaubą, nu, tai gali pasibrėsti. Ne, nenoriu pykti, žinai. Aš dėl klausytojų ir žiūrovų pareklamuosiu. Yra BBC serialas, kuris vadinasi Trauma. Traumos zona. Taip. Trauma zone. Jis yra YouTube. Jo nereikia ten kažkur specialiai. Jis tiesiog YouTube legali matyti. Ir ten yra visas tas siaubas, Sovietų sąjunga kritimas ir vėlesnė jelcinizmo epocha Rusijoje. Tas dešimtmetis iki 2000 metų. Ir ten yra Cojus kažkur ten grojasi. Tai, nu, ir čia to pasakys. Tai čia aš buvau seniai jo negirdėjęs, žinai. Ir aš... O kaip jis ten grojas? Saukus teko paprastai, ta prasme, ar su visa grupė? Ta, man atrodo, grupė ten buvo elektrinės gitaros. Aš noriu pasakyti, kad, nu, žiūrėk, 80-iniai metai pasaulyje. Britanija, Amerika. Nu, po mažesnę apimtim Prancūziją, ten ir likęs pasaulyje. The 80s, tas naujai romantikai. Nu, tai taip, tai jau sintezatoriai vien kokie radusi, jau, ta prasme, čia visai jau ten tai next buvo, level buvo. Tai buvo ten... visiškai naujas dalykas pasaulinės muzikos istorijoje. Tokio sprogimo, kaip 80-iniai, žmonija nebuvo turėjusi nei prieš tai, nei po to nešvečia kol kas. Dėl to, kad elektronikos daug radusi. Ne tik dėl to, ten viskas kažkaip susimetė į vieną. Taip. Ten buvo kažkoks stebuklas įvyko. Ir ten buvo labai daug kokybiškų dalykų, labai gerų. Tie patys Depešmaut, pavyzdžiui. Arba ten tie patys Eurythmics. Buvo labai daug gerų. Buvo šlamšta, buvo labai gerų. Ir kai tu pamatai, kad kažkoks Cojus bando padaryti kaip jie, ir jam nu nelabai gaunasi, supranti. Ir visą tai yra taip apgailėtina, kad aš nesupratau, kodėl mes apie tai apskritai turim šnekėti. Pakalbam apie ką nors kitą. Gerai, primink. SSG. Taip. Aš pasilgau SSG. Kur dingo SSG? SSG niekur nedingo. Nu, gerai, dingo, nes buvo lockdownas. Aha. Bet kaip ten bebūtų, 20-ais mes išleidomis yra Spotify albumas, kuris vadinasi Flendžia. Su viršeliu mano žmonos akių. Ten mano žmonos akis, taip. Ir jis yra geras albumas ir ten jau mes girdim naują vokalistę mūsų... Kuri dabar mes su ja niekur negrojom gyvai, nors labai norėjom. Karolina Mankutė jos yra vardas. Ji galbūt kam nors žinoma yra iš Bosanovo projekto Tony Betty's. Taip. Ten buvo toks gabalas You and I. Labai geras gabas, labai gerai jinai ten viską padaro. Tai va, jinai dabar yra mūsų vokalistė ir mes tiesiog nekoncertavom niekur dėl to, kad lockdownas buvo, o dabar mes truputį dar nekoncertuojam, nes ten dar yra tokių nesklandumų truputį, bet gerai, kad paklausė, aš anonsuoju dabar miestų pasaulį, lapkričio 17 dieną, Tamstui mes grojam. Valio, Tamstui SSG, yeah. Lapkričio 17 dieną. Jo. Yeah. Tamsta yra gera vieta grot, ar ne? Labai gera vieta. Ir ta Tamstos Hebra yra ten, visas tas žinai, spiritas, kuris ten yra, jie labai geri žmonės yra. Ir ta visa aura, kuri aplinkui ten ta bendruomenė ir muzikantai, liuks. O SSG tas albumas, kurį galima rasti Spotify'ui 20-ais metais išleidęs, tu pats jį ir produsavai? Ne, pats... žinok, aš paskambinau Cojaus Bobutį. Bobutį? Jo. Tai jinai jau mirus seniausiai. Tai aš labai sunkiai prisiskambinau. Tai bent jau ten, nežinau, eks kokie. Yra, žinai, kad jau palėtai, tai yra toksai notionas, kad tu negali savo produsuot, nes tu negali girdėti savo, ta prasme, miksuoti ir jau masterinti. Negali pats suvesti ir uždėti paskutinių tų skambesio. Tai čia yra...
čia yra kažkokia išpūsi miesto legenda, kuri kartais gal ir tinka žmonėms kai kuriems, bet jeigu mes prisiminsim tokius, kurie patys suvedinėjo ir masteriavo ir įėjo į istoriją kaip geri to darytojai, būdami patys savo grupių lyderiai, tai mes matysim, kad tai yra bullshitas. Pavyzdžiui, Greg Lake iš Emerson, Lake and Palmer arba tas pas Frank Zappa. Taip. Patys miksavo, patys produsavo. Taip, bet tai jie tokie pusiau technikai, pusiau menininkai. Čia turi turėti labai tokį... Aš taip įsivaizduoju, kad jeigu tu pats savo muziką gali sumiksuoti ir sumasterinti, tai tu turi turėti labai didelę amplitudę talento. Dėl to, kad dėl ko atlikėjai dažniau taip nedaro, tai paprasčiausiai dėl to, kad nemoka ir nenori taip gilintis. Aš taip įsivaizduoju. Dėl to, kad, nu, ta prasme, jie žiūri į save kaip į menininką. Žiūrėk, įsivaizduokim du variantus. Vienas variantas – geras muzikantas, virtuozas, menininkas, visom prasme puikus. Taip. Bet jis niekada neturėjo jokių patirčių studijų su laidais, su priešfaziais, su mikrofonais ir taip toliau. Ir jis labai teisingai daro, jeigu jis outsourcina savo kūrinio miksavimą ir vėliau masteriavimą žmonėms, kurie paima už tai pinigus ir turi geras ausis ir iš to gyvena ir gerai padaro. Taip. Kitas variantas, toks pat muzikantas, tuos dalykus darė visada nuo pat pradžių, dar kai Atari kompiuteriai tik radosi pirmieji kubiais. Taip, aišku. Tai ką jam, kam jam kreiptis pagalbos į kamerą? Jis gali kaip papildomas ausis pasileisti reference traką, pasikvies kokio nors gerą ten Raimį Trilikauskį ir sakyti, va žiūrėk, padėk man. Labai aišku, skambesi, žinai, turi savo galvoje, ne? Aš manau, kad dažniausiai tas, žino, čia kaip mūšio planas, kuris neišlaiko, žinai, yra tas posakis, joks mūšio planas neišlaiko pirmos skirmišo, pirmo kontakto. Taip. Tai čia taip pat kaip tu, aš spėjau, labai gerai žinai, kaip nori skambėti tavo muziką, kad skambėtų. Ir staiga tu pasileidi per monitorių studijai ir tą variantą, ir tą variantą, ir tu pasiklysti, ir tu poli panikuoti, jeigu tu nepatyręs. Tai čia dažnai labai būna. Turbūt taip. Bet ir dažniausiai sakau, aš tai manau, kad tiesiog dažniausiai atlikėjai to neužsiima dėl to, kad net ir nenori. Aš labai matau skirtingus atlikėjus. Na, aišku, taip ypač šiais laikais, kur gali pas save kambarį pasidaryti, žiauriai gerai su vienu laptopu. Billie Eilish, mes turim labai gerą pavyzdį. Taip, tai ir Lietuvoje tokio jau dabar randasi, didžiai nevykelė. Nežinau, bet turbūt taip. Taip, visiškai jauna mergina, labai fainai. Tai aš nebejoju, yra home studio, tai čia yra unikalus laikai. Bet tu dar turėjai home studio before it was cool. Prieš tai tampant... Nu, kaip čia tu pasakęs, aš turėjau savo tikrą home studio, kur buvo jau Pentiumas kompiuteris. Šiais laikais, nu, jokingi ten jo parametrai buvo, bet tais laikais buvo stiprus ir jis vežė Cubase'ą ir buvo monitoriai, kažkokia buvo sampleris. Tai buvo 97-8 metai. Tai ne taip jau ir, žinai, seniai. Tai nebuvo, kad aš 91 metais turėjau. Taip, bet vis tiek 98-99 metais. Nu, taip. Kas tave motyvuoja į tai gilinti šiaip? Gilintis į ką? Nu, į visą šitą audiofilinį reikalą, į mikrofonus, į tą techniką, Tai nėra audiofiliniai reikalai, audiofilija turi neigiamą konotaciją. Jeigu sakoma audiofilas, aš manau, aš niekai negalvoju apie tai, kaip apie neigiamą dalyką. Mes suprantam tą pasaulį tų bepročių, kurie tau akis gali išdraskyti, sakytami, kad plokštelė yra geriau už skaitmenį. Arba aiškint, kad paauksuotas laidas geriau skamba. Tai čia audiofilija yra. Bet tai, ką tu mini, tai gal irgi yra, bet kita audiofilija. Tai man tas visai buvo šalia, yra, tu paimi gitarą, ten yra laidas, kuris eina į stiprintų arba į pultą, arba į šitą boksą, ir tau tai yra tiesiog įdomu. Aš, žinai, dar prieš pradėdamas groti, gal čia iš to ateina, mano namuose, ačiū mano tėvui, buvo aparatūros, aišku, nebuvo sudėtinė ir poklaikė, bet ten buvo tie bobininiai, tie rytiniai magnetofonai, buvo kasetiniai, buvo pafas, ir buvo stiprintuvas, ir buvo kolonėlės to meto. Top notch turbūt ten buvo, žinai, AS35, S90 variacija. Tai tas matyt irgi kažkiek užraugė manyje tą raugalą. Noras toliau gilintis, ar ne? Ja. Bet ir dabar apdeitinė savo žinias. Neužsistovėjai kažkur vieno vietoj? Kiek turiu laiko? Ne, aš kiek turiu laiko, aišku, yra kitų dalykų ir, žinai, dabar aš labai daug dėmesio skiriu savo kanalui. Patreon ir kontribui, bet aš vis tiek seku iš inercijos ir man vis metą YouTube'as ar Rigbeto, ar Adam Neely, ar ten dar keletą vardų ir pavardžių vaikinų, kurie apdeitina. Vis dar turi stiprią nuomonę apie repą? Vis dar tau jis taip nepatinka? Kaip anksčiau? Pirmiausia, mes sutarkim. Aš nelaikau repo ar hip-hopo, tai yra praktiškai tas pats, muzika. Kodėl? Nelaikau to muziką, aš esu labai aiškiai išdėliojęs straipsnyje Alfoje.
Ir jeigu klausytojas surinks Google Ramanauskas, hiphopas ir alfa, tai jam greičiausiai išmes. Bet jeigu taip grubiai, tai jeigu taip grubiai ir paprastai, tai muzika turi 4 komponentus. 2 iš jų yra asmeniai, kiti 2 vadinkim pagalbiniai. Tai vienas iš tų 2 asmeninių komponentų yra kas? Harmonija, taip? Akordai. Taip. Taip. Antras esminis komponentas, be kurio muzika nėra muzika, yra melodija. Ir akordų ir melodijos simbiozė ir daro, kad tai yra muzika. Jeigu nėra melodijos, harmonija vien tik pianinu renkantis akordų žmogus, gal ir atlieka muziką, bet pagal bendrą common sense melodijos vis tiek trūksta. Arba vienišas dūdmaišininkas kalnuose pučianti savo monofoninį, reiškia, instrumentą, ar tą andų, tą fleitą baisę, be akompanimento harmoninio. Irgi tarsi groja muzika, bet ji yra be harmonijos. Tai irgi nėra pilnavertis dalykas. 2 papildomi komponentai yra ritmika, mušamieji, tarkim, raktas, ne raktas, o skaičius, negrai, 3 ketvirtinės valsas, 4 ketvirtinės, kaip dažniausiai pop muzikoje. Ir spalva, tai yra instrumento atskiras skambesys, nes pianinas skiriasi nuo saksofono savo skambesiu, arba bendro mikso skambesys, ar jis šaltai skamba, ar jis ten producerio kitaip ranka pridėta. Tai hip-hop'e ir rap'e to pagrindinio komponento, kurį mes žinom kaip melodija, nėra. Kodėl jo nėra? Dėl to, kad kai deklamuoja eilėraštį asmuo į mikrofoną, visais tais. Jaunuolis ten ar senolis deklamuoja savo eilėraštį į mikrofoną su viskuo ten tuo, reiškia, tai klauniškais tais atributais. Tai nėra tonalus dalykas. Tai nėra dainavimas, kitaip sakant. Tai nėra monofoninis instrumentas. Tai nėra melodija. Ir jeigu jis ten kažkokį eilėraštį deklamuoja ant akordų kaitos, tai jeigu kas nors laiko tai muzika, tai pirmyn. Bet aš nelaikau to muziką, kaip aš nelaikyčiau šeimos, jeigu ten yra tik tai vyras arba tik tai žmona. Supranti, ką aš turime? Harmonija ir melodija. Vienas žmogus tiesiog nėra šeima iš savęs. Mano manimu taip. Ir vienas žmogus, man ką tik šovė tas palygimas, ir vienas žmogus, tarkim, vyras yra harmonija, o žmona yra melodija, tarkim. Ir vieno iš jų nėra. Nu, tai kažkas negrai to šeimo. Tai dabar tu paminėjai, kad ten būna, jeigu aš teisingai supratau, būna Varšava, tarpsia, kaip atrodo tipiškas rytų europiečio repas. Po šiai dienai, kas svarbiausia. Jo, ten kažkoks, reiškia, įstrigo kažkoks formatas, žmogutis žiaurus. Prideklamuoja to šūdo, žinai. Ir tada ateina Varšavka. Jo, ir tada Varšavka dainuoja. Tai jau yra muzika, okei. Bet ar to pakanka, kad mes tą žanrą pritemptume iki pilnavertės muzikos? Aš sakau ne. Bet žiūrėk, pilnas arena surenka. Tai palauk. Tu gali atsivesti. Filosofija savo skleidžia, rimuoja, viskas. Ta prasme, nu, čia jau reikia pripažinti, vis tiek kultūros dalis tai yra. Tai tu ir pripažink, kad yra kultūros dalis. Aš tai nemanau, kad yra kultūra. Jeigu mes sakysim, jeigu mes laikysim, kad kultūra yra bet koks socialinis reiškinys, kuriame verda daug žmonių, tai tada okei, tegul tai būna kultūra, nes mes, pavyzdžiui, turim tokią sąvoką kaip kalėjimo kultūra, nors tai mes suprantam, kad yra žemo lygio ir amorali kultūra. Ne kažką. Bet mes vis tiek sakom kultūrą. Nu, tai tokia atveju sutinku, kad ir rapas gali būti, ar hiphopas. Bet aš manau, kad tai irgi yra morali kultūra, jeigu kultūra, nes ji suponuoja agresiją, svetimo turto naikinimą grafiti būdu, protestą prieš sistemą. Bet tai rokas irgi tą patį darė. Irgi protestas prieš sistemą buvo rokas, irgi buvo. Okei, bet ne tokia apimtim. Hip-hopas iškart suponuoja, kad, žinai, davai, aš užsidėsiu kapišoną, nupurkšiu svetimą sieną ir dar padegsiu automobilį, nes aš nekenčiu sistemas. Aš, aišku, pritempiau ir sutirštinau žiauriai. Bet, lyginant su roku, tai lygiai žymiai daugiau išeina iš hip-hopo negu iš rock'n'rollo, o jau labiau už džiazo, kuris apskritai yra labai draugiškas. Ir Tai yra, aiškiai, išaiškinau, jaunolį. O trepas? Pavyzdžiui. Trepas, kiek aš žinau, yra repo atmaina, kur ant autotiuno viskas. Labai daug. Tai tokio atveju. Bet ten, žiūrėk, jau randasi muzika, jau randasi harmonija. Tai trepas yra muzika. Tai harmonija visada buvo ir repe, nes ką daro
Nu taip, teisingai, bet melodija, jo. Taip, tai kadangi autotiūnų, to eilėraščių deklamuotojų balsas jau yra sumelodizuojamas, tai jau tampa muzika. O kalbant apie repo ir hiphopo atlikėjus, kurie naudoja harmoniją, taigi dažniausiai kokią jie harmoniją naudoja? Paima samplą. Nu taip, tai dažniausiai taip. Dar aš pasakysiu, dar toliau nueisiu, mane nušaus išėjus iš Smetonos gatvės reperiai, bet, a, bet čia įrašas, tai okei, aš jau būsiu namie. Aš pasakysiu, dėl ko aš giliai įstikinęs apskritai atsirado toks šūdas kaip hiphopas ir repas. Iš nemokėjimo grot, bet norėjimo būti ant sceną. Pas tave dar yra toks vienas personažas Bardas. Jo. Ja. Šiandien, tarp kitko, ką tik rašėm su Justu. Ką ten rašėt? Bardas pakeitė truputį savo skambesį iš to, kur būdo bakūras, tas rusiško to zakvaskas, kanevos. Esraidė, tai vas sako. Tai dabar šitas, nes labai paprastai mes su Justu vėl pasileidom YouTube, sakom, pažiūrėkim dar kartą kokią akacijų eilėje. Ir ten užtaikėm ant 4 valandų reiškia, įrašo kažkur, kažkoks berniukas, va taip dar. Tai man nusprendėm, kad mano Bardas dabar įtikė Jėzų. Tai jis dabar šlovina? Jis dabar jo šlovina. Ir ta tokio antisemitizmo yra, nes žydai, žinai, nukryžiavo. Tai, ką tik įrašėm, prieš pusą, man čia atvažiuojant įrašėm. Impromptu. Bet tai, o kuo yra šiaip įkvėptas Bardas? Nu, tai iš mūsų. Iš mūsų akacijų alėjos? Iš mano požiūrio į tai. Aš iš karto ne tai, kad apsidrausiu, bet būsiu sąžingas. Yra dainuojama, apskritai dainuojamoji poezija per se, nieko blogo nėra, tai yra muzika beje. Yra gitara, yra vokalas. Harmonija, tai ir melodija. Melodija, ir kartais ten ir daugiau būna. Ir kartais net pataiko. Ne, nesišaipykime, aš tikrai yra, tarpsime, aš kaip žandro šito tikrai nesmerkiu. Bet dainuojamoji poezija, bardų, tam visam judėjime Lietuvos, nu, ten jie mano akimis žiūrint tą senesnę tą jau kartą, man jie klauniški, aš pasilieku savo teisę iš jų juoktis. Jie vienodi, jie labai rusifikuoti, jų akordų progresijos yra su tuo baisiu septynetu, su tuo baisiai naudojimu septynetu, jis pats kaip akordas yra okei, kai jis yra vietoje, tai kai jis atlieka savo funkciją, kaip jis atlieka savo funkciją džiaze. Džiazas beje neįmanomas. Ir aš pasilieku savo teisę žiūrėti juos su humu. Bet Bardas yra asmenybė tokia. Nu. Jis turi tą, nu, personažas čia yra, aš turiu minti, kad, nu, ne vien apie muziką tai yra kalba, kad šiaip bardai, jie turi tokį įsivaizduojamą savęs gylį. Tai taip ir čia pareina iš jų poezijos, ir čia kalbant apie tuos vyresnės kartos, tos kanevinius. Pažiūrėkime į Kanevą, su visą pagarbą jam kaip žmogą aš jo nelabai ir pažįstu, bet... Andrius Kanevą. Jo, jisgi ten kaip ir yra embodimentas visą. Bet sorigami, tai buvo ten labai krūtai padaryta. Bet kaip jisai tai daro? Vaikinas, didelį. Man tai čia yra, man čia Rusija, atsiprašau labai. Ir tos eilės, ir jo ten tų panašių į jį, man tai yra labai svetima ir labai snobiška, labai pretenzinga ir... Prastos kokybės. Ir sunku klausytis kartais. Taip čia. Dėl to, kad šiaip atrodo kartais klausai, bandai žodžius įsigilinti ir galvoju apie ką. Ten snobizmas ir pretenzingumas daugiausiai yra. Taip. Ir tas, bahūras, Ir S raidė, man labai S raidė. Tai S raidė, O čia yra nepasitikėjimo savim momentas, kai tu negali normaliai pasakyti, kad nori pasakyti, tai sakai, aš ir gaunas tą S raidę tokia uždėsinti. Pas juos labai dažnai šiandien, tarp kitko, vėlgi sakau, kai klausim, kažkur juo taip paspaudėm ir iškart patekom ant vietos, kur kažkas bardiukštis iš naujos kartos kažkas su poniteilu sakė, kad dangus nušvis, o gal ir ne. Ir tas, o gal ir ne, tai pas juos eina leitmotyvų visur. Ja. Gal vis taip, o gal ir ne. Visko abejoja. Tiesiog vienas iš jų tai padarė, kiti į mėgdžio. Žmogus yra mimikuojanti būtybė, tai mes visi mėgdžiojam vieni kitus, bet tik tai vieni tai daro jau peržengdami bet kokį, žinai, tapdami tiesiog brižionėm. Vienas padarė, kiti... Nu taip, tas dainuomojo poezija, jinai tokia atrodo irgi strigus vienam formate, vienam laike. Aš ten jų neseku, bet... Bet vis dėlto pradėjai turbūt irgi pats, kai groti instrumentu, pradėjai nuo akustinės gitaros, ne? Ne. Matai, vienas iš mano piliorio, ant kuriuo aš augau, ten mano tas konelis prakeiktas formavosi, buvo Emerson, Lake & Palmer. Ir Leiko bosas buvo... kažkas to. Bosas, tai dėl to tavo ir toks instrumentas pasirinkimo bosų, nes SG groju bosų. Jo, aš pradėjau bosų, po to aš perėjau inspiruotą Zappos ir Fusion'o ir kitų gitarą ir aš iki šiol turiu ir mano įrašuose aš nesamdau kito muzikanto, aš groju pats.
Ir aš pusėtinai grojau, bet aš vis dėlto grįžau prie boso prieš kiek šią 15 metų, vėl nusprendžiau, kad aš boso, bosistas. Ir mano vaikas, sūnus, irgi bosistas. Kaip jums sekasi? Labai gerai. Aš jam niekad jo nepušinau per daug, bet aš jam daviau į kam... Matai, jis, kai jis buvo visai ten mažiukas, aš jį... Kiek jam dabar metų yra? Dabar jam 17. A, tai jis jau bičas. Kai, jo, jis kai buvo visai mažiukas, 5-6 metai, aš jį, nu, galima sakyti, prievartą. Išmokiau klavišais truputį grot, kad būtų tas įskėpis vaikystai. Bet jis jam nepatiko ir aš jo nekankinau. Nepamanyk, kad aš čia labai, žinai, kelieniais andruskos. Aš jį dar išmokiau būgnais grot, tą paprastą patriną. Jis bačka, ir dar, solnika, ir, jo, bačka, ir aštuntinė hi-hatas, bet šešioliktinė. Čarlis. Jis tą padaro. Ta bazinį patriną. Taip. Ir aš jį palikau ramybėj. Bet aš jam daviau vieną iš savo Steinbergerių. Labai gerų bosų, be galiu. Sakau, va, žiūrėk, jis labai brangus yra, jis yra brangus. Ir jis tai tas pats, su kuriuo tu grodavai Tamstoje? Ne, Tamstoje aš groju savo Steinbergerio. Okay. Aš jau turiu kelis, matai. A, ne. Jo, ir aš jam daviau vieną iš savo Steinbergerių. Sakau, čia labai brangus, labai geras daiktas. Žinai, kad vaikui gal tai suveiks. O, sūnau. Ir jeigu tu norėsi, tegu stovi kampe, tu daryk ką nori su jo. Ir jeigu tau kažkada kils noras, tu... Žinai. Ir vieną gražią dieną jis ateina pas mane į studiją, sako, pamokyk mane. Ir viskas. Užsikabino. Geras. Ir jis groja gerai dabar. Gerai groja, ne? Jisai groja daug. Jis groja labai daug ir jis groja visai gerai. Bet čia tas amžius turbūt 17-16 metų, kai gali užsikabinti už muzikos ir varysi, gali daug padaryti. Užsikabino prieš kiek čia, prieš 2-3 jau metų, žinai. Bet kaip reikia, tai va, vis tiek 15-14 metų, taip, pats tas. Yeah. Kaip reikia praktikuotis bosu? Pasijungti metronomą ir su metronomu varyti ant viršaus, ar bet kaip išėjo? O kaip tu kitaip įsivaizduoji? Nu nežinau, galima dainą groti. Taip. Tai dainą groji su kažkuo arba tai būna, pavyzdžiui, kaip metronomas eina. Į tarpus gali. Tai čia sinkopinu. Sinkopinu, tai taip. Jo. Nu, bet čia jau irgi, čia jau... Ai, toksai... Kad mes prakalbam apie metronomą, tai aš pasakysiu, aš esu labai didelis proponentas grot tik su metronomu. Kodėl? Todėl, kad tai yra naudingiau negu grot be jo, nes koks tu turi, kokį du beturėtum, kaip tau atrodo, tu gerą kvarsinį laikrodį savo galvoje, iš tikrųjų jis nėra geras. Ir tu ten užgroji greičiau, emocingiau ir tu nepasivi, kaip tu tempą pakelį arba numet. Taip. Tai todėl metronomas yra būtinas dalykas. Nu tai arba bent jau, jeigu grupė groja, tai bent jau, kad būgnininkas turėtų klausyse. Taip. Tai nebūtina visai grupiai turbūt turėti, bet bent jau būgnininkas turi turėti. Ja. Pas jūs vis dar Rudis groja? Jo, Darius Rudis yra sesijinis mūsų muzikantas ir jis nelai visada. Ir jis, aš labai mėgstu kaip būgniką. Ir kaip žmogus nuostabus. Kuklus, fainas labai. Aha. Būgnininko pasirinkimas turbūt iš bet ko galėjai rinktis. Ne. Bet tai, aš įsivaizduoju, kad daug kas norėtų groti SSG. Aš nežinau, aš tikiuosi. Nežinau, bet tai kaip yra, pavyzdžiui, SSG situacija mūsų grupės. Šita rinka yra nedidelė ir aš negaliu sauliaisti susirinkęs Hebra gerus labai muzikantus iš akademijos, jau dėstančius akademijos, sakyti, tu grosi taip ir nekitaip, tu grosi taip. Aš jo labiau negaliu daryti castingo, jis labai, labai mažai. Aš labai laimingas, kad Darius gali, kad Juozas Martikėnas gali. Ir gal dabar jų atsiranda, bet aš padariau koncertinę SSG variantą tokį, kad visiems būtų faina. Ir aš sakau, Hebra, jūs grojat kaip norit. Tarpsime, stilistika. Dariau, tu grot kaip nori, Juozas kaip nori, kad būtų faina. Nes priešingų atveju, aš norėčiau būgnai, man labiau patinka Art of Noise'ino tipo, žinai, kai jie yra labai lakoniški, ten nėra daug permušimo ir jie eina tiesiog... Stubras yra, jo. Viskas labai stabiliai, stubras yra. Bet kad jie skambėtų dar 80-inių su gate reverbo. Tikrai elektroniniai kokie. Aš Art of Noise žmogus, bet kito vertus aš esu ir Zappos didelis fanas, ten būgnikai visada buvo tokie, kurie užpildydavo ten menkiausią. Šiaip Zappo yra kažkokia matematika, ten nesuprantama. Jo. Tai jeigu aš dar Rudžiui sakyčiau, žiūrėk, grok šitos muziką mūsų koncertuose, kaip Art of Noise, tas Something Always Happens gabalas, ten pasigūglinkit, kas Something Always Happens. Tai Darius turbūt sakyt, aš daugiau nenoriu groti, nes man neįdomu. Tai mes sutarėm, kad jis groja kaip nori. Žiūrėk, SSG, tas mūsų line-upas, jis nesikeičia. Mes grojam retai, bet mes vis tiek grojam. Ir jis nesiskirsto dėl ko? Dėl to, kad tai yra kaip bebūtų faina. Ir tie muzikantai, kurie jau paseno, su manimu, aš sensu, jie irgi jau sėdėjo, apsiveršiavo, ten pas juos du vaikai jau, žinai, ir jie toliau mes grojame, ir mes turime malonumą. Koks bus koncertas tada, lapkritį?
Aš jau statai kažką darysit dekoracijas gal? Nežinau, bet kažką mes pateiksim iš naujo. Man čia atsakinga ir Karolina Mankutė turbūt labai jaudinsis, bet aš ją nebejoju, nes ne perfekcionistė. Tokį momentą apie ją papasakosiu, kaip man reikėjo perdainuot. Kad perdainuotų jinai kūrinius, kurie jau buvo įdainuoti būsios vokalistės albumui, kad būtų nauja vokalistė, kad būtų fan ir nauji gabalai, tai jinai ateidavo į studiją, mokėdama gabalo tekstą atmintinai, kas visiškai nebūtina. Ir ne, bet čia pro. Čia yra perfekcionizmas, čia aukščiausio lygio. Čia profesionalumas. Ir aš sakau, kodėl tu, Karolina, taigi tau čia mesgi ne koncertą. Sako, man taip geriau. Nu, tai taip, bet tai čia profesionalus žmogus. Aš nebejoju, kad jinai pasiruoš labai gerai. Taip. Aš bet, tik tai, nu, aš tik bijau, kad mes turėsim nedaug laiko repetuoti, nes esi baisiai užimti, žinai. Bet tai koks tam pasiūsite tekstai tokie, nu, kaip? Tai ten yra visokių tekstų. Ten yra ir tokių, kur visą širdutie įdėta ir jie nėra ten, kad jau būtų ten politinė satyra. Taip, bet iš tų žymiausių. Tai... Nu, tai, žinai, tai taip. Hardkoras. Nu, kad, koks ten hardkoras? Kad čia atbėgo kariūnai sušaudė Brazauską, čia koks čia hardkoras yra? Hardkoras yra Landsbergiui akis dainuoti, Landsbergis vagys, vagių ir vyriausybė. Jisai, ten buvo nelabai smagus man momentas, nes visi tie žmonės, kurie buvo ten, jie turbūt... Kaip čia pasakė, profesorius taigi suprato apie ką tą dainą ir kodėl toks tekstas taip, yra. Taip, faktas, taip. Bet vis tiek baimės liko, kad gal ne iki galo suprato, žinai. Ir tie žmonės, kurie ten buvo, gal irgi ne iki galo suprato. Nors akivaizdu, kad čia yra Runkelio himnas. Taip. Runkelių visi, žinai, vagės ir Landsbergis yra ir įvagis. Tai čia apie tai yra. Tai koks čia tau hardkoras? Nu, nežinau, man tai atrodo hardkoras. Ar... Jeigu... Nu, tada man belieka tik palinkti. O su juo teko paskui bendrauti? Tai be abejo, šitoj studijoje mes sėdėjom minimum du kartus. Tai taip, bet ta prasme apie tai, kas ten vyko, ne? Ne, aš nematau reikalo tą, aš nebijau, kad jūs supranta apie ką ir apie ką čia kalbėt. Kas sakyt, profesor, vat mes tą dainą, tai žinokit ant bairio. Nu, tai čia nesąmonė. Nu, ja. Čia jis puikiai supranta apie ką. O naujuosias gėdai nubus? Bus iš to albumo jo ir dar bus netgi dar naujesnių. Apie ką naujus? Dar naujausius pačius. Na tai su tekstais labai sunku yra. Kodėl? Parašyti tekstą lietuviškai, kad nebūtų krinžas, tai yra kažkas siaubingo. Ta prasme, sunku žiauriai yra. Arba tu juokauji, tada viskas gerai. Arba tau gaunasi saulė, pasaulis, dangus, upė, skrisim, žinai. Vat mes apie tai su Marijumi Kutavičium kalbėjom, kad šiaip... Marius turi kitų yra labai geras to požiūrį. Jo, jisai rašo istorijas. Taip. Va kas yra įdomu. Jis nuo širdus, jis protingas labai, aš jį labai myliu. Ir jisai rašo istorijas. Ja. Jis rašo, ta prasme, kad vat, įvyko taip ir taip, atsitiko tas ja. Ir tas. Tai, ir jis čia geras būda, čia jis truputį... Čia gal ir yra tas vat, traktas. Ja. Nu, aš nepasakyčiau, kad ten vien istorijos pasinta, bet 3 milijonai nėra istorija. Ne. Nu, bet yra. Ir aš 1000 kartų sakiau savo draugui, okay, mes gerimės okay. Galingime, šiandien okay. Laimėsim. Okay. Sakė, nevelnio. Istorijos momentas. Čia istorija, ginčiai. Tai vat, tai galbūt čia ir yra raktas. Vienas iš jų, jis palengvina, be abejo. Ir čia nėra net gudravimas, čia tiesiog protingas. Bet tai dar sugalvok įdomią istoriją, ta prasme, užkabinančią, kad būtų žmogui įdomu. Tau būna, kad tu klausai, kad ir neblogai skambantį lietuvišką, kokios mergaitės įdainuotą dalyką ir viskas ten yra tarsi gerai, bet tekstas yra toks, kad tau eina šiurpas iš krinžių. Labai dažnai. Labai dažnai. Nes tai va, iš jie yra apie nieką dažnai. Čia yra trepas, į kurį labai nesunku pačiam patekti, žinai. Tu, žinai ar, tada tu darai daugiau instrumentalų. Paskutinis galas, daugiausias galas, kurį... Aišku, kaip rodė turi dariau ir ten visą hebrą pasistatęs, tai gali ir daryti instrumentalą, žinai. Jo, bet ten žmonės nori dainų, žinai. Nu taip, jo. Ja. Pop muzika yra labai stipri tuo, kad yra tekstas ir yra vokalas. Vokalas yra pats stipriausias, pats įspūdingiausias instrumentas žmonija, Dievas davė žmonijai. Po boso gitaros. Po boso gitaros. Paskutinis gabalas. Tai jeigu su balsu galėtum daryti, ką boso gitara daro, tai čia būtų iš viso. Tai baritonas, tai tu ir užsiima iš esmės. Čia tu bandai bosą padaryti. Yeah. Paskutinė, naujausia daina, kurią mes padarėm, nu, pasigirsim. Jinai yra YouTube, ten jinai vadinasi, pamiršau, vėliau prisiminsiu. Žodžiu, ten yra, Rimas Šapauskai kalbėjau, kad Budulis vėl palotų. Ir... Aišku, nėra visai taip, bet nemaža dalim vis dėlto yra taip, kad aš dėl tos dainos nusipirkau du mūgus. Du sintezatorius. Gilius. Jie ten, žinai, iš tų, kur jau negaminami, bet vis dar jau kultiniai, žinai. Nu, jeigu taip, kokia jų vertė, tai po $1000 buvo. Eurų. Tai ir mes su Rimu padarėm, ten improvizavo prilojo ant tokio hausinio, gana turtingo harmoninių akordų progresijos požiūrių kūrinio.
kur labai malonu klausyti. O apie ką tekstas? Apie tai ką? Šapas ten tiesiog improvizavo, ten budulio balsu lojo. Ir kai kurios dalykus darė realiam laike, einant Kubeiso, reiškia, įrašo režimais, ten reguliavo VCF, reiškia, tą cut-off filtrą, ir kai kurie jo tie dalykai realiai pateko ir liko autentiški gabalę. Kai kur pataisė. Budulis koncertą bus? Mes tradiciškai pakviečiam Rimą sudainuoti šitą. Mes prie Nemuno užaugę? Mes prie Nemuno užaugę, jo. Turiu kitko vienintelis mano kanalo klipas, kuris virš milijono turi peržiūrų. Tai tokia gera daina. Nu taip, tai, bet tai mes su Rimu, aš atsimenu, kai mes rašėm tą tekstą, aha, parašėm jį gana greitai. Jis buvo toks, žinai, stebuklingai. Kalėjimo kultūros. Jo, jo, jo. Bet tai kaip jisai tiesiog taip atsitiktinai ir šie? Ta prasme, ta prasme, tekstas, taip, jo, ne, mes planavom jį padaryti. Mes planavom jį padaryti. Čia buvo iš tų atvejų, kai sakau, Rimai, davai, reikia vėl padaryti ką nors. Nu ir tada davai, padarom. Jis atvažiavo pas mane ir mes kūrėm tą tekstą. Ir bet kaip, sąmoningai buvo pagal tą dainą būtent? Mes prie Nemuno užaugę buvo matyt kažkoks premisas, turbūt netyčia, aš nesimenu, galbūt dėl to taip. Bet aš labai gerai atsimenu, kai mes rašėm vado tekstą irgi. Kaip šiandien esim, tiesiog sėdim, rašom ir gaunas. Mums reikia naujo vado. Taip. Mums priedais la, mums reikia, yra Nėriaus Pečiūros autorystė, aš visąlaik griežtai pabrėžiu tai. Nėriaus Pečiūros cuktuvas, tai jo yra tekstas, jo dalis, bet stulpeliai mūsų. Jūs buvot ar tebesat draugai su Nėrim Pečiūra? Mes labai nutolę, mes buvom labai artimi draugai, tokie, kad, žinai, ten kas savaitę ten lėbaudom su savo antrosiam pusėm. Bet dabar nebendraujat, ne? Ne, aš mielai apkabinčiau sutikęs kur nors, bet aš... Įdomu, kaip jam sekasi iš tikrųjų. Aš kažkur, jis buvo pas mano vieną draugą pagroti Bernvakarį. Okay. Hebras susirinko, labai smagu buvo. Okay. Jis yra to, tikra prasme, tikras pankas. Taip. Atsuktuvas. Ne. Jis toks, kitas jo pank, tai jis nėra tas tikras pankas. Jis yra kažkoks... Čia, kaip aš pasakysiu, nėra pejoratyvas, čia daugiau yra komplimentas. Jis yra toks aliukinis, dzendobristinis pankas. Jis tapo dzendobristiniu savo panku. Jis toks ir buvo. Dėl to, kad bandė vienu metu parsiduoti ir niekas turbūt nenorėjo pirkti. Jis toks ir buvo, tik tai anksčiau nemokėjo dirbti su kompiuteriu, dabar matau, jau išmoko. Nu. Tai ką, Algi, mums laikas baigėsi? Kiek mes šiandien? Tai viskas. Ačiū, kad klausėt. Ačiū labai. Algis Ramanauskas. Ačiū, Tomai. Radio Ritmas. Iki. Sėkmės. Radio Ritmas.